Treneri, turbūt svarbiausia pergalė, ne šiandien. Nu, taškas labai svarbus. Jo, taškas yra taškas, aišku. Iki kokybiško žaidimo aplamai, tai nežinau, labai toli dar kol kas. Atrodo, iš potarto jau buvom taip lyg tai pagavę tą ritmą, o dabar vėl. Tokį kiekį atšokusių kamuolių po mūsų krepšių pasiėmė Panevėžys, tai yra paprasčiausiai neleistinas dalykas. Tai kur yra problema tų atšokusių kamuolių, nes ūgio persvara buvo į Ventus pusė šį kartą? Aš tik tai sakiau vyram rūbiniai, gal tai yra tai, kad mes žaidžiam savaitę jau trečias varžybas. Gal tai, kad tos kojos tokios jau pasidarė sunkios, įsivaizduoja tai. Nu, bet tai yra net nepateisinamas dalykas iš tikrųjų. Kas padėjo treneriui perlaužti žaidimą į savo pusę? Nes galbūt antras penketas šiandien įsijungia visai neblogai, tiek Žygimantas, tiek Gintas. Nu, aš Žygimantu visą laiką tikiu, jisai turi tikrai gerą ranką, auksinę galim sakyti, tik tai jam reikia daugiau pasitikėjimo. Aš manau, kad jį prametė tas pradžioj, tas keletą metimų, paskui pataikė labai du svarbus, kurios tikrai praktiškai gali net ir nulėmė tą pergalę. Treneri, turbūt gynyba ir toliau kelia jums didžiausia galvos skausmą, na, šiandien po atkovotų kamuolių, aišku, nes ir vėl prasileido tikrai gana na, daug taškų. Taip, iš tikrųjų gynyba labai skelėta ir nu ką, reikia dirbti. Dar sezonas ilgas, taip kad bandysim viską tvarkyti, taisyti.